Labadiena, aš esu gydytoja dietologė Gertrūda Babravičienė. Šiandien norėčiau pakalbėti apie vaikų mitybą, apie jų maitinimosi pagrindinius principus, ko reikėtų vengti ir ką daryti. Taigi, pradėkime nuo pusryčių. Pusryčiai yra labai svarbus, todėl kad visos valgomo maisto tiek kiekis, tiek kokybė nulems, kaip žmogus jausis toliau dienos eigoje. Kai kalbame apie vaikų pusryčius, be abejo, kad vaikučiai tingi keltis anksti ryte, jie atsikelia labai vėlai, nespėja papusryčiauti, išeina su irzė, nepavalgia ar nepakankamai pavalgia. Reikėtų keltis anksčiau. Tėvų įtakoje vaikas atsikėlęs anksčiau, spėjęs išsibudinti, nusiprausęs, atsisėdęs ramiai prie pusryčių stalo, tikrai pavalgys pusryčius ir nereikės su juo dėl to pyktis. Jeigu vaiką reikia skubinti, tai žinokit, tai yra jūsų problema, ne jūsų vaiko. Tai turėtų būti kruopos, galbūt pilno grūdo duonos sumuštinis su kalakutienu, pomidoru. Galbūt tai galėtų būti omletas su patroškintom daržovėm. Stenkitės, kad net ir pradedant nuo pusryčių, tiek daržovės, tiek vaisiai jau atsidurtų jūsų vaiko lėkštėje. Pavalgęs pusryčius, vaikas keliauja į mokyklą. Po pirmos, antros pamokos jau galima būtų jam kažką vėl suvalgyti, kad jisai per daug neišaugtų iki pietų. Tas kažkas galėtų būti vaisius, obuolys, apelsinas, uogos, riešutų saujelė. Tikrai nerekomenduočiau, kad tai būtų sūrelis ar vėl, sakykime, sumuštinis su batonu, kurį suvalgęs vaikas pakankamai greitai vėl išaugs ir na, tiesiog nepajaus tos teigiamos maisto naudos, tai yra energijos negaus pakankamai. Jeigu dedate maistą vaikui į užkandžių dėžutę, tai nesugalvokite pridėti maistą, kurio jis ir šiaip nevalgo namuose, todėl kad vaikas tokiu būdu tiesiog liks alkanas. Suprantu, kad norisi pokyčių, bet juos reikia įvesti palaipsniui. Prisiminkite, kad vaikai labai mėgsta, kai maistas traška, kai jis yra valgomas rankomis, o dar jeigu galima jį pamirkyti kažką, tai šis būtų puikus pavyzdys. Suvalgęs užkandį, vaikas dar po valandos arba dviejų jau valgys pietus mokykloje. Jeigu yra galimybė rinktis, tai aišku, būtų puiku, jeigu vaikas valgytų pusę jo lėkštės sudarytų daržovės, ketvirtadalį baltymų šaltiniai, ar tai gyvūninės kilmės, kaip mėsa, žuvis, ar augalinės kilmės, kaip ankštinės daržovės. Dar viena dalis paliekama grūdinės kilmės produktams, tai yra sudėtiniams angliavandeniams, kaip kruopos, makaronai, kartais bulvės. Bulvių tikrai nereikia bijoti, tiesiog jas reikia valgyti saikingai. Ir žinome, kad vaikai ypatingai mėgsta kepintas, skrudintas bulvytės, tai geriausia, jeigu bulvė yra tiesiog kepta orkaitėje arba virta. Po pietų, praėjus porai dviems trims valandoms, reikėtų vėl suvalgyti užkandį. Priklausomai nuo to, koks buvo pirmasis užkandis, rinktis kažką kito, kad vaikui maistas neatsibos. Reikia priminti vaikui, kad valgyti reikia ne tuomet, kai labai esi alkanas, o tuomet, kai ateina laikas. Taip vaikas įgaus sveikus maitinimas įgūdžius ir žinos, kad valgyti reikia atėjus tam tikrai valandai. Tokiu būdu jisai suvalgys ne per daug maisto, jisai rinksis sveikesnį maistą. Nes jeigu žmogus yra labai alkanas, jisai ieškos greitai prieinamos energijos, tai yra cukraus šaltinių. Ir tokiu būdu rinksis įvairius šokoladinius batonėlius, ledus, čipsus ir saldžius gėrimus. Na, o grįžę vakare namo, po ilgos dienos pavargę, suirzę, nepakankamai galbūt pavalgę, skubėme kuo greičiau įsimesti kažką į burną. Tai vėlgi tokių situacijų, kiek įmanoma labiau reikėtų vengti. Galbūt maistą pasiruošti iš vakaro, galbūt tiesiog labai gerai suplanuoti dienos eigoje, ką gaminsite ir vaikui vos tik įžengus pro duris patiekti kažkokį sveiką užkandį. Tai galėtų būti lazdelėmis supjaustytos morkos, salieras. Arba tiesiog daržovės, uogų lėkštutė, riešutų lėkštutė, kad laukdamas vakarienės jisai užkandžiautų sveiku rekomenduojamu maistu. O vakarieniai patiekti vėlgi, aišku, priklausomai nuo šeimos įpročių, bet stengiantis, kad pusę lėkštės visgi sudarytų daržovės, o kitas dalis baltymų šaltinis ir angliavandeniai. Vakarui, kaip žinia, labiau rekomenduojamas baltyminis maistas, todėl kad ta energija, kurią mes gauname iš angliavandenių šaltinio, nakčiai ji netaip stipriai reikalinga. Na, jeigu einate miegoti šiek tiek vėliau, tai galbūt jums reikėtų dar suvalgyti
kažkokį lengvą užkandį ar jogurtą ar kefyro stiklinę išgerti porą valandų likus iki miego. Tokiu būdu naktį nekamos didžiulis alkio jausmas.